Vilniaus miesto savivaldybė, Vilniaus mokytojų namai, Vilniaus karoliniškių muzikos mokykla ir Vilniaus Antakalnio progimnazija. Šiandien girdėsite daug nuostabių kūrinių ir norime paprašyti jūsų palaikymo dalyviams. Taigi pasitikime pirmąjį pasirodymą garsiais plojimais. Jaunučių choras. Vadovė Valerija Brūzgienė. Koncertmeisterė Tatjana Alimova. Girdėsite Rūtos Budinavičienės Žalvarinis kareivėlis. Žodžiai Martyno Kainilaičio. Taip pat Editos Tamoševičienės Močiutės. Žodžiai Rūtos Lukšienės. Smuiku pritarė mokytoja Rasa Smolinskytė. Thank you.
puolės. Aš noriu visų mokytojų namų vardų pasveikinti jūsų gražų festivalį. Ir yra toksai puikus sutapimas, kad mokytojų namuose rytoj taip pat vyksta festivalis. Festivalis pasakų pavasaris. Ir tiesiog mūsų festivalis sveikina jūsų festivalį. Ir mes mokytojų namų vardų norim jums padovanoti kvietimus rytojus festivalį. Ir visi kvietimai yra sudėti vadovams. Ir prašau visų, reikalaujate, prašykite, kad vadovai duotų kvietimus, nes spektakliai iš tikrųjų yra puikus. Rytoj 12 valandą Kotrynos bažnyčioje Klaipėdos jaunimo teatras atveža festivalį visai šeimai knygų personažai atgyja. O 16 valandą mokytojų namų kiemelyje Vilniečių grupė Impro 241 bus puikus improvizacijų šou. Tai prašau, kviečiame, pasižiūrėkite, kokius gaunate kvietimus į kurį spektaklį ir tikrai ateikite. Ačiū ir dar kartą sveikinu jūsų festivalį. Thank you.
girdėsite meninės raiškos studijas School jaunučių choro Song Family. Vadovė Ligita Narmontienė. Skambės lietuvių liaudies lopšinė, šarkos varnos pušyje, man dukrytė lopšyje. Aranžuota Ligitos Narmontienės. Taip pat Hans Zimmer Equation iš kino filmo vaikams Mažasis princas. Thank you.
Dabar dainuos Vilniaus Filaretų pradinės mokyklos jaunučių choras. Vadovė Vita Juršienė, koncertmeisterė Daiva Petručionytė. Choras atliks Vilijos Urbonienės Jūros bangų lopšinę ir Bangos Balakauskienės Skaičiuokės. Tekstas Liaudės. Thank you.
atsisėdėti. Ateik, ateik, čia atsinam štų. Nu, mes išleisim, mes jums leisim atsisėdėti. Kaip, ką kad mes jau norime lysti? Tai čia jūs lėtos įsėdėti. Irena, ten dar reikia atsisėdėti. Mergaitės, va čia eikite, žiūrėkit, mergaitės, va čia va jūsų eilė. Neįda prie tėvų, prie tėvų. Klausykit, jūs neužpraleiskite šitos vaikus. Praleiskite šitos vaikus. Ateikit, mergaitės, eikite. Ateikit, mergaitės, eikite. Ateikit, mergaitės, eikite. Thank you.
girdėsime Vilniaus taikos progimnazijos jaunučių chorą Languotas. Vadovė Gabrielė Bogušė, koncertmeisterė Milda Jurciūtė. Choras atliks Simono Bradūno Yra šalis Lietuva ir Jaroslavo Cechanovičiaus Lopšinė. Žodžiai Bronės Liniauskienės.
dabar pasirodys Vilniaus broniaus Jonušo muzikos mokyklos jaunučių choras. Vadovė Laimutė Kačianauskė, koncertmeisterė Natalija Šumskė. Choras atliks Indos Maršukaitės Mažoji lopšinė, žodžiu Vytauto laužiko. Ir Richard Rodgers Edelweiss, žodžiai Oskaro Hammersteino. Thank you.
mokyklos lyra, jaunučių choras Remeza. Vadovė Saulutė Atminienė. Koncertmeisterė Živilė Survilaitė. Skambės Aušros Malinauskinės Mėnulio lopšinė. Žodžiai Anzelmo Matučio. Taip pat Bangos Balakauskinės Vabalai ir muilo burbulai. Žodžiai Ramutės Kučaitės. Thank you.
Joniškio muzikos mokyklos jungtinis simfoninis orkestras. Vadovai – Kęstutis Lipeika, Mantas Makrinskas, Rasa Smolinskytė ir Domantė Ramančiūnienė. Diriguoja Valerija Brūzgienė. Skambės Alvydo Jagelevičiaus jau saugo atleidžias. Dainininkai visi įstoja. Thank you.
švietimo, kultūros ir sporto departamento bendrojo ugdymo skyriaus vyriausiąją specialistę Jūratę Vilkočienę. Pradinės mokyklos jaunučių choro Vyturio vadovai Virginijai Gruodienei.
festivalio sumanytojams, Vilniaus Karoliniškų muzikos mokyklos direktoriai Aldonai Skrušiai. Diriguos Kęstutis Lipeika. Прошу.